Na ne, nors ir kaip stengiamės, bet turime pakalbėti ir apie dramblį kambaryje. Pabėgti nuo krepšinio neįmanoma. Neaptarinėsime rezultatų, nesipiktinsime teisėjavimu, bet pasidomėsime, kaip gyvena tie žmonės, kurie lydi rinktinę į čempionatą ir viską mato iš arti. Specialus interviu su praktikuojančiu krepšinio fanu. Jungiamės į Vokietiją. Esame Kelne, prie arenos, kur vyko krepšinio čempionato B grupės varžybos. Štai čia rinktinė atlydėję fanai išgyveno pačias įvairiausias emocijas. O dabar kaip tik ir kalbinu krepšinio aistruolį, rinktinės palaikytojo Darių, kuris tarp fanų yra geriau žinomas Kauliuko pravardė. Sakykite, iš kur tokia pravardė? Negaliu būti sėkla, nes kitas fanas yra sėkla. Bet man teko būti Kauliuku, kas botaniškai reiškia irgi sėklą. Kiek jau metų esate ištikimas rinktinės gerbėjas? Tiksliau reikėtų paklausti, kiek metų buvau rinktinės gerbėjas. Dabar jau dankešion, viskas, ačiū, užtenka. Kodėl? Perdegiau, per daug nervų, per daug streso. Spaudimas šokinėja, vaštuvai neamžini, vien šitoj grupėj. Pratesimai, pralaimėjimai, per plauką slovėnam, prancūzam ir vokiečiam. Išeini iš arenos rankos dreba, naktį neužmėgiai, tikra kankinė. Bet juk krepšinio visas grožis ir yra, emocijos. Ne, per daug streso. Pasiimi atostogų, atvažiuoji į čempionatą, įsitampai nervus, tada grįžti namo, eini į darbą visiškai nepailsėjęs, nervingas, piktas ir liūdnas. O čia yra, jeigu nepaėjo čempionatas, o jeigu ką nors laimim, tai darbą grįžti išvargęs, prariekęs balsą ir pagiriotas. O galima taip imti ir nebebūti rinktinės fanų? Bent jau kol kas kito kelio nematau. Aš suprantu, jeigu gyventume gerovės valstybėje, tada taip smagu turėti dalyką, dėl kurio pasinervini, pasikeigi, pasijaudini. Bet dabar ir taip gyvenime, tų nervų pakankam. Energetika. Infliacija, karas, kaimynas būtų užpylė, dar krepšinio stresą ant galvos susikrauti. Ačiū, gana, game is over. Tai kai Lietuvoje bus sukurta gerovė, jūs sugrįžtė į fanų gretas? Gali būt, bet krepšinio fanas tai sunkus ir brangus hobis. Aukoji tam atostogas, skrendi paskui rinktinę. Aš, pavyzdžiui, labiau norėčiau į Kretą, į Bizą, į Skopje, Madeirą. Bet skrendu ten, kur žaidžia rinktinė. O ji dažniausiai tokiose vietose nežaidžia. Taip, ir aš pagalvojau, kai rugsėjo pirmąją žiūrėjau rungtynę su slovėnais. Oho, kiek fanų šiandien savo vaikučių nepalydėjo į mokyklą su kardeliais. Ir ne tik tai. Va, aš per anas atrankinės stojau visai šalia sėklos ir palaikiau rinktinę. Sėklą, aišku, savo didįjį būgną bumbinu. Nuo tų rungtynių viena ausim jau nebegirdžiu. Lietuvių fanai išsiskiria savo triukšmingumu. Kaip sakot? Sakau, lietuvių fanai tikrai labai triukšmingi. Aš pasakyčiau netgi per daug. Todėl tai dar viena priežastis raukti su šituo hobiu. Mes ten ir veidus įsipaišom trispalve. Bet reikia labai žiūrėti, kad gerus dažus nusipirktum, nes keletą kartų labai išbėrė. Jautriai veido odai labai kenkia. Suregavo oda. Bet žinokit, būna tikrai labai įspūdingas vaizdas, kai matai arenoje žalią lietuvių sirgalių jūrą. Žinau, bet kokią kainą mes už tai mokam. Sugriauti santykiai, susvetimėjimas su nusavais vaikais, ausų lygos, veido odos bėdos. Aš maniau, kad rinktinės palaikymas kaip tik yra neblogas būdas nuleisti garą. Na ką jūs, na žinoma, smagu ten parėkauti, įsikeikti, fuck you referee, PVZ, bet šiaip aš gyvenime taigi inteligentas, aš romeryje dėstau. Ir žinot, tas rėkimas man toks vidinis diskomfortas. Supratau, o kas fanui yra sunkiausia? Barzdą užsiauginti. Aš pradedu auginti likus lygiai pusę metų iki čempionato. Po čempionato nusiskutu, nes nepatinka man tas barzdas. Bet kažkaip tarp fanų barzdas dominuoja. O kaip į jūsų išėjimą sureaguos kiti fanai? Jie net nepastebės. Tikri fanai pastebė tik tai, kas vyksta aikštelėje. Kas baudą padarė, ko teisėjai nepadarė ir taip toliau. Bet galiu atskleisti, kad yra 5 rinktinės aistruolių rūšys. Pavardinkit. Gerai, pirmoji. Tai fanai, kurie palaiko rinktinę net ir tada, kai rinktinė pralaimi. Bet čia tokių yra koks 11-12 žmonių iš viso.
Antroji. Tai tokie, kurie palaiko rinktinę, bet tik tada, kai rinktinė laimi. Tai čia tokių daugiausia. Taip. Trečioji rūšis. Tai tie, kurie nepalaiko rinktinės, bet vis tiek žiūri rungtynes, o tada aiškina. Sakiau, kad pralaimė. Tokie erzina. Ne. Labiausiai erzinanti yra ketvirtoji rūšis. Tai tokie fanai, kurie žiūri krepšinį, bet vis tau primena, kad jie futbolą mėgsta labiau. Na ir liko penktoji aistruolių rūšis. Taip. Tai fanų žmonos, kurios eina į rungtynes, nes žino, kad vyrą reikės parsivežti iš arenos. Tai nebebūsite jokių fanų? Na, nebent penktos rūšės fanų. Nes mano žmona labai palaiko rinktinę. Ji pirmos rūšės fanė. Taigi man vis tiek, ar šiaip ar taip, reikės ją iš arenos parsivežti. Dėkoju buvusiam rinktinės fanui Kauliukui ir reportažą iš Kelno arenos baigiame. Nebebūsiu fanas!